Didžiausia lietuviško krepšinio šventė sveikinasi su jumis iš Kauno Žalgirio arenos kartu su Corpay. Čia Nemuno saloje daugiau negu 10 tūkstančių sirgalių. Šiok tritaškiais nuskandino Žalgirį ir pirmoji pozicija ne Vilniečio tako, o agresyviai žaidžia kairį. Nuo puikus judesys ir išmaudo Roland. Žaidėjai gali pataikyti iš tolimos distancijos. Roland Schmitz pirmąją galimybę tą padaryti gauna dabar. Jeigu prieis arčiau Latvijos, aišku, gali jie peiti veidų krepšį vienas prieš vieną. Čia Evaldas Kairys. Giedraitis, lieka trys, lieka dvi, lieka viena. Giedraitis spėjo išmesti metimą ir pradžiugina visi geriausiai aikštėje. Taip, dabar Lukošiūnas bus ryto taikinys Margerio Normanto. Trys taškai. Kravičius. Rudos aikštelė, koks sudėtingas metimas. Kamuolys Arnas Butkevičius tiesiog prisiklijavęs prie varžovo, tiesa dabar keičiasi gynamaisiais žalgiriečiai. Fosteris per Šmito rankas, baudų gali ir nepataikyti. Kaip žinia, jeigu švilpuko nebuvo, nieko peržiūrėti ir negalima. Brasdeikis, koks ryštingas judesys. Buvo laisvas, Normanas galėjo jam atlikti perdavimą, Makalumas. Akimirka laisvas ir trys taškai, nors nėra aukšto lygio. Galbūt kai kuriems ir žalgiriečiams trūksta jėgų, kai kurie vėluoja gynyboje. Makalumo buvo geras perdavimas, o čia ir Butkevičius. Kendeilas Makalumas jau žaidžia savo naudingiausias rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje. Baudos aikštelėje. Radzevičius. Iš vidutinio nuotolio pataiko Gytis Radzevičius ir toliau. Kaip Brasdeikis, Šmitas pilne išmės pusę komandos taškų. Lekavičius surando Birutį ir Laurynas Birutis. Žovo, Makalumas ilgai nesiskiria su kamuoliu. Laukia susikeitimo situacijos ir greičiu aplenkia Rolandą Šmitą vėl aštriai. Normantas ginasi prieš Lekavičių, gera užtvara ir vėluoja Evaldas Kairys. Daugiau nei 3 minutės, be taškų Vilniečiai trečiajame kilinuke. Dabar geras perdavimas. Atsinešti arba deficitą, arba lygų rezultatą, arba vieno taško persvarą. Dovis Giedraitis bando lyginti ir tą daro sėkmingai. Dovido Giedraičio amžinųjų priešų akistatoje. Dimša iš toli. Kokie šūviai, kuo Ignas Brasdeikis. Taip aukštai pakilo Brasdeikis, peršoko Goramą. Giedraitis laisvas iš kairiojo aikštės. Žai, baudos aikštelė su didžiulė jėga ir du taškai. Baudos linijos. Iš toli metą ir pataiko Gytis Masiulis. Iš čia dar nebaigta. Keičiasi ginamai, tie Vilniečiai. Brasdeikio skersas perdavimas Butkevičiui. Puikus perdavimas ir keiso dėjimas. Kiekvieno dviženklė persvarą leido sugrįžti varžovams. Ir tai yra viskas. Galutinis rezultatas. 81-75 Kauno Žalgiris.